Іца, маю цивілізацію з вершуні. По Галмусу маю календарю, пасаулис бусу наикендас триликто бактуно побайгой. Nebent tu malšinsim dievų pyktį paukoję žmogų. Nesiaudinkit, mes gerai nutukinom vieną vyruką. Tave? Ne mane, jį. Dar fahito su svirpliais. O mano narsusis rajūnė. Aš būsiu tokia vieniša, kai tave paukos dievams. Ką? Niekas nieko nesakė apie aukojimą. Nors per instruktažą užsisvajojau. Gerai, atlikim šį reikalą, kol mūsų pasmerkta civilizacija dar klesti. Gal bus paguodos žodžių? Aišku. Nors žinai, kaip tai bus, kai pamatysi savo plakančią širdį, apsimesk nustebęs. Kai kuriems vaikams tai pirmas kartas. Nebijok, mano mylima kraujo auka. Turiu planą. Sakyk, aukštasis žiniai, ar tave domina moterys? Kokio žinio nedomina? Ar prieš mums mylintis ant galvos užsimautum maišą? Ar yra kitas būdas? Užveršk. Dabar ženk į malonumų menę, netrukus prisijungsiu. Įspėju, aš mėgstu šiurkštybės. Gera pradžia, bet noriu skausmo. Tas švilpesys mane užveda. O taip. Futbolas nuobodus net kamoliui. Kvecali haškuatli, mes paukojome ne tą. Dabar pasibaigus 13 baktūnui, žemė bus sunaikinta. Ar gali paaiškinti paprastą senovės majų kalbą? Žinoma, nereikia rėkti. Konvertuojam į 10 bazę, numatom Jėzaus gimimą, sukuriam ir pritaikom keliamosius metus ir pasaulio pabaiga ateis 2012. Obamos kaltė.